Sveiki žvejai, su jumis sveikinuosi vėl nuo ledo, tačiau dar ne Lietuvoje. Lietuvoje, kaip žinia, ledo vis dar nėra. Tęsiam savo nuotykius Švedijoje. Kas nematė mūsų prieš tai laidos ir visos kelionės į Švediją, šiek tiek galime priminti, pasižiūrėkite. Na, o šiandieną bus naujas nuotykis, nauja žūklė ir visiškai kitokios žuvys. Taigi tokia buvo pirma šauni diena, tikrai paliko neištildomų įspūdžių Palijų žūklė. Na, o šiandieną truputėlį grįžtame į realesnę žūklę, artimesnę mūsų lietuviškai ir nusprendėme paieškoti gal šiek tiek ešeriukų, lydekų, pastatysime vieną kitą vėliavėlę, bandysime pagauti kažkokią stambesnę lydeką. Žodžiu, toks lengvas atostoginis režimas, žvejos kas kaip norės visi bičiuliai, kas su švituoklėmis, kas su blizgutėmis, kas, kaip aš dabar, su avižėlėmis noriu pagauti savo bičiuliui Sauliui, kuris labai ypatingai mėgsta statyti vėliavėlės keletą nedidelių ešeriukų. Štai pirmas jisai gal netoks ir mažas, bet kibimas ir pirma žuvis visai kokių kelių šimtų gramų, manau, keliauja. Gal kaip tik bus, pastatysim ant tokio didesnio ešerio. Gal užkips. Pirmoji eketė ir štai toks kultūringas ešeriukas susidomėjo uodo truklio lerva. Taigi savo bičiuliui, kaip minėjau, Sauliui,
prigaudysim mailiaus, žuvyčių, ant ko jisai statys vėliavėlės, jam tai patinka, man nelabai, aš užsiėmiau dėl to šitų darbų. Na ir kaip ir minėjau, šiandien laisvas režimas. Tiesiog atsipalaiduokite prie televizorių, taip kaip mes atsipalaidavę esame ant ledo. Gero žiūrėjimo! Opa, jau čia kažkoks švediškas reikalas. O, valo prašo. Ant tokios mažos avižėlės. Na čia jau mano bičiuliui ant vėliavėlės jis niekaip netiks. Štai. Opa! Užsidėjau švytuoklę, nes bičiuliams daug kibimų ant vėliavėlių ir kimba ešeriai. Kažkodėl tai avižėlė domisi tik pūgžliai. Lydekaitė. Gaila. Opa! Galvojau ešerys. O! Štai tokia nedidelė lydekaitė. Štai tokių nedidelė švytuoklė Reins firmos. Susidomėjo lydekaitė. Taip kad tikrai žūklė įdomi, gražus ešerys, lydekaitė, procesas vyksta pilnu tempu.